NFKRZ porą video įdėjo, jau 11 dienų, jau ilgai tą noriu pažiūrėti, thumbnailas mane sudomino. Insanity of Russia's main TV host. Being a Russian, on this channel of mine in the past, I've already talked quite a lot about how I dislike Russian television, Russian TV propaganda, and also Russian... Ne, jūs neįsivaizduojat, iš tikrųjų. Gal įsivaizduojat, ant kiek panašus Romanas yra į Karinos Berną. Jūs tiesiog, aš nežinau, aš kiekvieną kartą hujelinu, kai pirmą kartą susitikom, wait a second, ir dabar čia nesenai, kai Vilniui buvo vėl sutikau, blet, kas panašus. TV hosts in particular. I mean, it's pretty much to be expected. Russian TV lies all the time, they change their narrative constantly. Russian TV is just pretty toxic overall, you know, we have hosts saying that we should nuke the West essentially. Россия единственная страна... Realiai, šukuosna, tai viens prie vieno veidas, ne viens prie vieno, bet irgi panašus, bet jo. В мире, которая реально способна превратить США в радиоактивный пепел. Some of these Russian TV hosts who just talk about Ukraine and America being battle day, some of them go as far as to physically attack foreign guests that are present in the studio. Нет, я прошу! Артём, я прошу тебя! Ты думаешь, я Артём, пожалуйста! Артём, я тебя очень прошу! друг мой? These people don't exactly have the greatest manners ever, and honestly, a ton of Russian TV people are just complete grifters who change their opinion and just keep spouting whatever that is told to them from up above. I mean, for example, like the legendary Russian TV propagandist Vladimir Solovyov, who actually said this in 2013. Никакой войны России с Украиной никогда не будет, потому что любой человек, который на полном серьезе попытается осуществить такого рода акт, является преступником, притом я не могу себе представить, какого разумия. В Украине живут братские люди, война с которыми является... Čia, tipo, 2013 kaip kalba ir panašiai, čia man primena kaip amerikiečių tie visokie republikonai ir panašiai, kaip kalbėjo apie Trumpą pradžioj. Ir tada kaip vėliau kalba. Kaip išverstas kūrėjai. Nuo visų Ben Shapiro iki ten, nežinau, kokie ten pala. Aš kažkur užsirašęs turiu dalinai bent. Kur ten jo republikonai vos neatsiprašinėja už Trumpą. Nu, Shapiro buvo tai vienas iš tų. Glenn Beckas, Lindsey Grahamas, Vivekas, Vansas, aišku, tie Fox News hostai, ten visi tiesiog arba atsiprašinėja už Trumpą, arba galvoja, kad jis ten actually dalbajobas, viską. O tada ateina į valdžią ir per porą mėnesių ar metus, žinai, pasikeičia staiga. Ir įklimsta į tą tiesiog... Nu, kai kurie tiesiog į sektą įkrenta, o kai kurie tiesiog išverstas kūriai, tiesiog kaip jo. Самым страшным преступлением, которое все может только придумать. Не надо кричать «Крым наш», надо просто сделать так, чтобы жизнь в нашей стране была настолько привлекательной, всем захотелось жить с нами в мире и идти к нам. And yes, of course, having said that, just a year after all of this, Vladimir Solovyov was celebrating Crimea returning back to his homeland, and right now he's one of the biggest supporters of ZV Goida and Russia's special military operation, right? However, a lot of those people that I just mentioned to you guys are pretty much, yes, they are talking heads, they're propaganda pundits, but they do have a bit of their own opinion there, and they're not just presenting news. However, what if I told you guys that even TV news anchormen in Russia are absolutely insane, and that a lot of the time their insanity goes further than that of your average Z propaganda speaker? Hey there people, it is your boy Roman, your favorite neighborhood Russian, and in today's video, I would like to talk about Russia's #1 most famous TV anchorman, or should I say anchorwoman, Yekaterina Andreyeva, who has actually been working as a news presenter on Russia's main, most popular, most viewed channel, Первый канал, or First Channel, since the year of 1997, and and I want to talk a bit about her insanity and how she's essentially become a Jinai kaip su AI sugeneruota, man kai kuriuose fotkose atrodo. A symbol of Russian propaganda and Russian states, almost as much. 9 valandą bus žinomas USA prezidentas, jis gali būti nežinomas dar savaitę seniau. Gal jau ryte bus biškė aiškiau, bet, nu, kad žinomas, užtikrintai nieks neaišku. As Vladimir Putin himself at this point. So, let me introduce you. Who is Yekaterina Andreyeva? Yekaterina Andreyeva was either born in 1961 or 1965 in Moscow. Yes, her real birth date is not even known.
This is already insane. She's essentially started working in Russian television around the collapse of the Soviet Union, so in the early 90s. And 1997 was the first time when Yekaterina Andreyeva hosted the news on Первый канал, which was known as ORT at the time, but essentially... Jūs jau visi gimė buvot? Ar yra tokių, kur dar nebuvo gimę? Turėtų jau būti šiaip 27... jo, turėtų būti tikrai, kur dar nebuvo gimę 97-ais, ble, labai senai čia buvo. It is the most popular and most watched channel in Russia, kind of like the Russian BBC, and throughout this entire time of Vladimir Putin's life, it's obviously become the main tool of Russian propaganda. So yes, guys, once again, let's just take that in for a second. This lady here, Yekaterina Andreyeva, has been the host of the main news broadcast in the entirety of Russia for 27 years now, okay? Хотим предупредить вас, что в последующих сериях многих постоянных героев будут играть другие актеры, но в роли главной героини вы увидите всю ту же полюбившуюся вам Веронику Кастро. So yes, she was a young, attractive lady of an age of 30 to 35 when she first started anchoring for Russia's main news show, and she has been the face of Russian propaganda and Russian news, and she has been the same face staring at Russians from the screen for 27 years now. And right now in 2024, she's 68 years old, and she's still the main, most famous and most popular TV news anchor on Russian television on the first channel. Is that normal? Because look, I understand that happens in other countries as well. There's news anchors and journalists and so on who have careers that span decades, you know, Bill O'Reilly, Anderson Cooper, Megyn Kelly, like whatever. Even Tucker Carlson, right? You have these people who have been working for decades and so on, but I think what is happening with Yekaterina Andreyeva and how she's been the host of the exact same news program for 30 years now, it is kind of not normal. Kas Lietuvoj veda naujienas ilgiausiai? Nes mes turime žymių žmonių, kur daug metų scenui, bet naujienų vedėjai, aš nelabai naujienų žiūrėjęs. Ar mes turim kažkokį? Čia Kuolis, palačia, kuris... Kaip jis atrodo? Šitas, aha. Aš nežinau, jis naujienas vesdavo? O čia problema, kad aš nežinau. Eglė Bucelytė. Va, čia ta, kur buvo per sausio 13, o jinai... Nuo kada iki kada naujienas vedė? ...90 metų Lietuvos TV informacijos redakcijos pramonės mokslo skyriaus redaktorė. Naujienų laidos Panorama vedėja 90... Ji netiek ilgai buvo... Ne. Pala. Ne, čia nerašo iki kiek. Čia nuo 96 Panorama veda. Bet jin jau... O ką jin tada vedė per... Nu, I guess televizijai. Rokas Petkevičius dar. Kiek jisai jau metų dirba? Žinių vedėjas. Kokį Wikipage turi? Lietuvoje trūksta Wikipage, by the way. Čia net nėra jo. Va, nuo 92 iki 2006. Okei, 14, kiek čia metų gaunas. Dabar gan dažnai keičia, tai jau va. Greičiausiai vienas iš tokių rekordininkų bus. Okei, turim ir Lietuvoj. Marius Žiedas nuo 2000 veda, tik netoje pat tave bent pasak Viki. Okei, 24 metai tada būtų bent jau vedėjas. Nagrišulį orus veda. Gerai, turim... You guys know how Vladimir Putin, when he first came into power in 1999, he was like a new, young, promising, pro-Western leader and everything. And people looked at this guy and they were like, wow, this is a young, you know, lad who probably has bright ideas, who's gonna lead us to a great future. And somehow, guys, 30 years later, we now have the same exact 72-year-old man who is not young anymore in the slightest in power, right? I mean, at this point, guys, this lady, Yekaterina Andreyeva, in herself is kind of a Putin too. Because she's been in the same position of power for 30 fucking years, and we just see her get older, more insane, and less attractive. I'm sorry, I don't want to be misogynistic, but attractiveness plays a role when we choose an anchorman for news, right? And Yekaterina Andreyeva was attractive 30 years ago, yes. Are there really no other well-spoken, attractive young Russian ladies out there that could replace her? Yes, there are. There's a fucking million. And also,
Are there a billion young capable guys who could replace the man in the high castle up there, Mr. P? Perhaps, but we will never find it out because these people are never letting go. And they will grip onto their seat until they fucking If you know a thing or two about Russia, it's pretty obvious that Russia has changed its course and ideology a couple of times by now. And that is essentially my problem with Yekaterina Andreyeva. Just as she was staring at the screen and saying that Russia... Realiai, ar... Kaip galvojat? Putino mirties atveju. Ar yra kažkoks planas, iš pačio Putino administracijos dabar, iš valdžios? Ar jie turi, tipo, kažkokį planą? Kaip aš mąstau, tipo, kad tu, jeigu esi diktatorius, tu nesi suinteresuotas, kad kai tu mirsi, padaryti konkretų planą, kaip valstybė, kad nesugriūtų, žinai, ir toliau tęstus. Nes realiai, jeigu tu tą visą padarai, tai patampa daug lengviau tave actually pašalint užmušt. Nes, tai va, planas yra, mes čia viskas gerai bus, kaip čia. Aš galvoju, jo, ar nežinau, kaip tai veiktų. Nes aišku, ten, jeigu taip staiga būtų, pradėtų kovoti ir, kažkiek ten kas kaip, kažin ar būtų labai ten taikiai, kas, nežinau. Oligarchai, manau, sustartų. Nežinau, ar... Nes normalioje demokratinėje šalyje, tai, tikrai, tu nori tą testinumą kažkokį, kad būtų planas, kad netgi bet kokiu atveju, krizės atveju, valdžia būtų, valstybė darni išliktų, žinai, kad viskas būtų tvarkingai. Bet tas neveikia, jeigu tu esi jaučia autoritaras, nes jeigu tu grinai, paruoši, jeigu, kas, žinai, bus įstatymai, planas, viskas, kad jeigu jo... šitam kažkas atsitinka, tada sekantis, užima tas pareigas, surinkami rinkimai, tada realiai, tu nesi labai saugus, nes ant tavęs kaip ir nerelaina daug, iš tos bent vienos pusės, dėl kitko relaina, bet dėl tos pusės netiek. Kodėl atsakinėjai kiekvienam debilų čiatui, kuris ateina prašyti tik tam, kad sureaguotum? Aš tu žinai, kai ateina prašyti tik tam, kad sureaguotum. Kodėl tu tokią prielaidą padarai? Tu nežinai to, tu spėji tą, tau taip atrodo. Jie jau Stalino paminklus atgal stato, negalvoju pas man smegenų nerast. Oligarchai, čia tas. Jeigu yra planas, tai kaip tik toks diktatorius gauna daugiau pasitikėjimo iš artimiausių, kurie galėtų jį išduoti. Vat aš galvoju, kad ne. Aš galvoju, kad kaip tik tada jiems duoda labai aišku avenue, kad nebus anarchijos, kad jie vis tiek, bus, kaip čia, tie patys oligarchai, ar tie patys ten savo postus užims, kokius be užimtų, nes yra palikuonis sekantis, tai kaip tik tu incentivą kaip ir tokį, ne tik vadin incentivą, bet duodi ramybės, kad, viskas gerai bus, nes realiai jie gali bijoti, tarkim, Putiną nuversti ar užmušti, nes pavyzdžiui, galvotų, gerai, mes Putiną užmušim, bet tada perims kažkokią valdžią koks nors kitas ir tada jis užmuš Putino draugelius, mane įskaitant, žinai. Tai aš ir galvoju, ar tikrai būtų suinteresuotas tos kaip Putinas turėti planą, sudėliojęs, kas būtų po jo mirties. Nežinau. Aha, prigavau, sureagavai, tai dabar baną atsigausi ir verta buvo. Tipo, aš skaitau čiatą ir atsakinėjau čiatą, bet klausimas tau buvo, kodėl tu galvoji, kad tiem, kur atsakinėjai ištisai, kad jie visi rašo vien dėl to, kad reakcijos nori išgauti, bet dabar, kadangi tu debilas esi, gauni baną, maladėts, šaunuolis, menka protis, ble. Tai jo, dėl Putino aš actually not sure. Koks planas geresnis būtų jam? Possibly joining NATO and European Union is good in 2003. Now she's staring at the screen in 2020. Arba iš tos pusės jo, kad būtent ateitų iš tavo aplinkos. Bet jo, matai, bet tas ir yra. Jeigu tu sukuri planą, kad iš tavo aplinkos ateitų, jeigu tu kažką blogai padarai, tada kas neįtiks tavo tai aplinkai, tave visiškai be problemų gali nuversti. Nes ateis sekantis iš tos pačios aplinkos, nieks nesikeis. Va čia yra, tipo, kaip aš matyčiau, labai riski.
and talking about how we need to nuke Ukraine, you know? And it's nothing to her. This is essentially what happens when you become part of the Russian elite. And if you guys are gonna ask me the question of what she could do instead, well, we actually do have a couple of recent examples of Russian TV news presenters or people who worked in the Russian news quitting their job because they couldn't really work in that propaganda system anymore and actually speaking out about it and telling what it's really like. For example, a lot of you probably heard about the case of Marina Ovsyannikova. She actually worked as an editor on this news show, the exact same that Yekaterina Andreyeva is an anchor at. And not long after the start of the war in Ukraine, on 14th March of 2022, Maria Ovsyannikova went into the studio right behind Yekaterina Andreyeva with a huge banner saying, no war, stop the war, don't believe propaganda, they're lying to you here, Russians against war. So she essentially went out with an anti-war poster, an anti-war protest banner, and showed it live on air in front of millions of viewers on Russian TV. So pretty cool move. She was obviously immediately fired and was actually under trial, but she actually managed to escape Russia and is currently, as far as I understand, living in Europe or something. She's kind of a meme in herself. She does post a lot of cringe, but once again, her heart was in the right place. She did work on Russian TV for like 10 years before. Pala. Marina Ovsyannikova. Ar kas nors žinoma? Wikipedijoje rašo kažką? Kurin dabar ten yra. Rusijai nuteista, in absentia, jos nebuvo, tipo, 8,5 metų for spreading false information about the Russian army, of course. Bet, jo, kurin dabar, ar ką dabar daro, bent jau Viki nerašo. Nors nerašo, pala, čia 23, tai turbūt 23 Ovsyannikovka gave a press conference in Paris, France, where she now resides, and describes how she was assisted. Okay. Safe house'uose Prancūzijoje, tipo? Maybe. For that, so once again, morality is debatable there, but she did take that step, she did protest, and she did throw, you know, everything she had away, her life away, in order to try and be truthful, in order to not be like Yekaterina Andreyeva. And there are also other examples. Farida Kurbangaliyeva was a news anchor and a TV presenter and a journalist on the channel Rusijos TV, which is essentially Russia's second biggest channel, also very much a place that spreads Russian propaganda. And in 2014, after the annexation of Crimea and, you know, Donetsk and Luhansk, that whole shitstorm, she actually left this channel and she left the news program because she could no longer work there because she didn't like spewing garbage about Ukraine 24/7, essentially. And after the invasion of Ukraine in 2022, she actually left Russia, spoke out against it, and currently she lives in Europe once again. And apparently she has also recently been found, not found, but convicted of being essentially an extremist terrorist and, you know, discrediting the Russian armed forces and all so on. So she's essentially like a persona non grata in Russia. She cannot come back. Same exact thing is pretty much true. Rulers are so often related. Power passes from member to member, forming a dynasty. Not just with royalty or dictators, but also with representatives in a democracy. Families pass power or vie with other families for a turn at the top, much more than chance would have. Dynasties seem so natural you may never have deeply considered them, but you must if you wish to grasp and hold power as long as possible. Even if you follow the rules for rulers we have discussed, swaying the keys to power, securing the treasure, and controlling the court, no man rules forever. Dictators with resources abundant and power unchallenged still die, and representatives must contend with death, both literal and political. But no matter what kind of ruler you are, your keys to power value their treasure. They keep you in your position not for love of you in particular, but for the rewards you provide in general. But dead rulers can't distribute treasure. Thus, as your grave approaches, your key supporters get nervous. Your impending death forces your keys to plan for your replacement, not just to maintain their treasure, but also because a dead ruler's surprise without plans in place will lead to a scramble for power at best and a bloodbath at worst, leaving many. Čia realiai, ką dabar kol kas apibūdino, tai vat kaip tik, kad nereikia Putinui, kad tie,
kurie nori, kad būtų stabilu ir panašiai, ar kad būtų planas, tai jo, aš suprantu, bet čia kol kas ir parodė tą esminį dalyką, kodėl Putino tai nebūtų interesas. Nes jie nervus yra, jie nori, kad planas būtų ir jie žino, kad plano nėra. Tai tave užmušti negalima, kad ir tu gal neidealus jiems ir gal jie norėtų kito, bet jokio plano nėra ir neaišku, kas bus ir to chaoso ir anarchijos nenori ir neužmuš tavęs, tipo. Bet jeigu planas yra ir tu tampi nepatogus, tada jo. Keys on the inside now, on the outside after. This is why, if you happen to be sick, keep it secret. If your keys even think you might die on them, they must start planning for the next ruler to avoid this, which is what makes even a rumor about the ruler's health concerning. Whispers about your health are a destabilizing poison in the minds of your key supporters, nearly impossible to remove. To the keys, your replacement is inevitable anyway, so why not start planning sooner, just in case? Thus, after a rumor, the keys might seem to stay on your side in their actions, but you're already dead in their minds. You've lost control and will lose your throne. Okay, kol kas visiškai pagrindžia to, kad plano nereikia turėti tik Putinui, kad tai nėra jo interesas. Sooner than you like. But while you... Jeigu jis kaip čia, nori, kad jo neužmuštų, tipo. Jeigu jis suinteresuotas grinai kažkokia delužena, kad, jo politika tęstus po jo, ar ten giminė kažkokia patektų, tada jis, aišku, planą in motion padarytų. Bet, jeigu tokių intencijų neturi ir kalbam tik apie tai, ar Putinui, ar diktatoriui naudinga būtų planą va tokį turėti, ar jam saugiau būtų turėti ar neturėti. Tai kol kas čia viskas jo parodo, kad jeigu tu turi planą, tave pašalinti tampa daug paprasčiau. You can't defend against the Reaper or extract poison from the minds of your key supporters. There is a way to defend your power in this world from rumors of your departure to the next. Family. Family is the answer. Dictatorships and democracies have so much family rule because the key supporters want it. As your term limit or deathbed approach, your family is there, ready to keep turning the machinery of power, keep raising the treasure, keep the keys calm and plot-free. Sure, warm-hearted rulers may want to give their family advantages, and being the ruler comes with many, but the key supporters also want the ruler's family in positions of power because the family that plots together rules together. Generational power transcending death and term limits. Thus, your keys get to worry less about transitions of power, and you get to worry less about their plans for your replacement. While key supporters won't ever simply trust you and your family, the keys can look at the motivating interests of you all, calculating that sticking with your family during a transition gives them better odds of staying on the inside because they know you and your relatives also calculate sticking with the keys during a transition gives you better odds of staying on the throne. It's a virtuous cycle formed by calculations that are like trust, but better. The ruler gets to rule longer, the keys get to worry less, and everything is smooth because when the king is dead, long live the king. So put family in high-ranking military, business, or political positions. Never mind their qualifications, because being family is the qualification. They must work with your key supporters so they know where the money comes from and how it is distributed. Family's relationships with the keys keep everyone calm, not just during the transition, but more importantly for you and your political longevity preceding it. So even if you have no interest in a spouse and have no love for babies, nonetheless, acquire them. Of course, the risk you run with family is they too will overthrow you. Many a cunning prince has stabbed his king in the back once confident the keys won't mind. But nothing is certain. You can only play the odds, and a ruler without family is more vulnerable to rivals and rumors. Remember, your keys care about the security of their treasure in general, not you in particular. And for them, a family of rulers is a safer investment. Thus, possible regicide is the price you pay for buying the longer and securer reign a family brings, which is why families are so popular among rulers and their key supporters. Family is a tool for maintaining power. Matai, tu šitą video numatei labai geras explanation, kodėl diktatoriams reikia turėti aišku planą šitam video, bet tu nematai to mano argumento, nes čia tu sakai, jeigu Putinas neparodo savo artimiausiams, kad turi planą, tada tie artimiausi pasidarys savo planą. Jo, gali būti. Arba jeigu parodo, kad turi planą ir jeigu Putinas jam netinka, laisvai gali užmušti Putiną, nes yra planas ir jam negrėsia chaosas. Tai tamės, bet šitas video niekuom nepaneigia mano tipo tos išsakytos, kad, kaip čia, tos minties. Kas čia? Ko norit? Sveikas. Labas. Pasiginti. Vienas toksai pointas buvo, kaip sakai, tipo, kad
jeigu yra planas ir tada Putinas nebepatinka kažkam, tada jie nebijo Putino pakeisti, nes žino, kad tada, kai tipo nebus chaoso, viskas bus gerai. Tai turbūt yra toksai jo, nice, bet tai klausimas yra, tipo, nu, jeigu Putinas nebepatinka. Bet čia vienas iš to platesnės serijos, būtent jo darybos buvo tai, kad tavo tie artimiausi žmonės, kurie išlaiko tave valdžioj, jie neišlaiko tavęs dėl to, nes tu jiems patinki ir nepatinki, o dėl to, nes tu jiems visą laiką duodai kažkokią, nu, dalį prieimo prie valdžios, kažkokią tą dalį, tai ten jie kaip metaforą naudoja, nu, kažką biškį duodi jiems. Bet čia yra tas patinki. Ir tai, kol tu jiems tiesiog tą duosi, jų vienintelis tikslas, jų pagrindinės tikslas yra išsaugoti, kad tas būtų consistent, nu, pastoviai stovėtų. Ir vienintelis būdas, kada jie, tarkim, tave permetinės arba toliau, kai arba jie matys, kad, nu, tu planuoji mažinti, arba kažkas kitas pasiūlo padidinti. Tai kol yra tas stabilumas... Tai jo, bet, žiūrėk, tai tu ir apibūdinai, aš tą ir sakau, nu tai vat, kai jiem nebepatinka, pavyzdžiui, Putinas, kai, pavyzdžiui, karą pradeda, ne, ir mažiau ten pelnų jiems, nu, Putinas jiem mažiau pradeda patikti. Tai vat, jeigu, nu, tai tu tik ir apibūdinai, kad mažiau patinka ir tada, ką jie gali rinktis. Jeigu Putinas padarytų labai konkretų planą, ten, kad chaoso vis dėlto nebus, kad jie vis tiek pasiliks tam inner circle, viską, tai, nu, didėja Putinui rizika, kad tikrai kažkurie ten suplanuos už nugaros ir užmušį, nes nebijos to chaoso. Okay. Tai dabar sakytum, taip pat būtų tokia situacija, kad, va dabar jo karas vyksta, jie ten mažiau uždirba kažkas ir Putinas tyčia išlaiko tokią, kaip jeigu man kažką padarysit, tai tada ir jums kažkas blogo atsitiks, nes per perversmą, nu, tipo, visiems čia blogai bus, nes bus, tipo, chaosas, dėl to dabar, tipo, nieko nedarykit. To teiginys vis daug toksai. Jo, čia ir buvo tas tavo mintis ir klausimas, kas techniškai Putinui būtų naudingiau, ar turėti planą konkretų, ar neturėti. Nes, jeigu turi planą, man atrodo, biškai didėja rizika, kad tie, nepatenkinti jį nuvers, nes jie nebebijos to chaoso, nes yra planas. Jeigu plano nėra, jie gal prisibijo. Aš labai netikiu, kad tokioje situacijoje tu esi vienas galingiausių žmonių savo valstybei, kad tu sėdėtum ant tokio kaip gamblingo, kad jeigu Putinas parodo, kad nėra plano ir viena vertus bus chaosas, tai tu kiekvieną rytą atsikeli, kad jis galėjo nuo seno amžiaus numirti. Ir arba jį ten galėjo, žinai, užsienio agentai nufudėti. Ir tu pastoviai gyveni be tokio plano B, nu tai negyvensi tokiai rizikai. Ne, tu žiūri kaip vakuume, kad čia yra vienintelis dalykas. Aš kalbu apie rizikos didėjimą ar mažėjimą. Vieną mažytę dalytę. Taigi, kad Putino ten, kad jis labai griežtai valdo labai daug dalykų aplinkui, ir ten kiek generolų pakeičia, pašalina, tik kažkas paprieštarauja ten su tais su Strelkovu to ir visais tais, koks išvalymas ten buvo, kurie tik biškai Putinui galbūt grėsmę kelia, taigi jis iškart sutvarko. Čia kalbam apie, tas niekur nedingsta, tos jo, vadelės niekur nedingsta. Čia kalbam tiesiog, nežinau, 1%, 2% papildomos rizikos, kur dasėda, jeigu tu turi planą ar neturi plano. Aš ganėtinai matau dalį tavo pointo link, kur tu eini, bet iki galo, manau, nesutinku, bet nemanau, kad taip svarbu čia. Galbūt šiek greitai įsiaiškinsim, bet, žodžiu, manau, čia toliau įdomesnis temos bus. Iki. Ai, gerai, iki. Tai turbūt klausimas, jeigu tą temą mastom ir mėgintumėm tokį, atsakymą rasti, reiktų žinot, kas Putino galvoja ir kokie motyvai grinai Putino. Jeigu jo motyvai tiesiog po manęs nors ir tvanas, tada automatiškai jis plano neturės. Jeigu jo motyvai, kad čia, žinai, mano Rusija, gerbiama ten, žinai, 100 metų dar tegu mano žmonės ir mano politika vykdoma, tada jo, galbūt ir turi kažkokį planą bent jau viduj, jo. Bet čia priklausyt, man atrodo, labiau, nežinau, ar rizikos faktorius būtų pakankamas faktorius, kad įtakuot tą sprendimą. Greičiausiai sprendimas bus labiau įtakuotas jo motyvų asmeninių ar panašiai, negu kad rizikos. Nes man atrodo, čia, jeigu ir prideda rizikos turėjimas ar neturėjimas plano, bus gan maža rizika.
kai tu tiek kontroliuoji viską kitką ir taip nesunkiai gali vat oponentus pašalinti. Nežinau. Gerai. Žiūrim. Oi. Ką aš paspaudžiu? Blet. Čia buvo... Kuri minutė buvo? 8:12. Čia, aha. Čia? Not come back. Same exact thing is pretty much true for Marina Ovsyannikova. So, yes, there actually are other women in Russian TV who do have some sort of values and who actually did quit their jobs because they could not, you know, feel okay with themselves while they're, you know, partaking in all of this. So, Yekaterina Andreyeva is an absolute grifter pretty much with no values who, once again, has been the face of Russian TV for 30 years now. And I'm tired of her fucking face. We need new faces, okay? So anyway, now that we know about the situation in Russian news and so on, and how some actually can quit Russian news, I wanted to take a little bit of a look at Yekaterina Andreyeva and her insanity. Because apparently when you happen to be a TV host who is just one of the most privileged people in a system where there's no meritocracy or whatsoever, where you sold your soul to have the position that you are in essentially, right? It turns out that if you stay in that position for 27 years, you tend to go a little bit insane, just like, you know, you tend to go a little bit insane if you stay a president of a country for 30 years straight. Yekaterina Andreyeva, apart from being just a propagandist, she's also very esoteric, and she finds new esoteric ways to describe and explain to Russians why they need to live in a dictatorship. So let's check it out, shall we? Боже мой, кому я могла прийти в такую жару? В костюме! Ну, конечно, Катя Андреевой, которая ждет меня под своей работой, я бы сказала. И мы изображаем, что только что встретились. Seeing these people makes me want to nuke Moscow, like, real as fuck, like, honestly. So, essentially this right here is an interview that is pretty recent, 3 months ago. This was kind of a controversy in Russia this summer, but I didn't really talk about it. Now I want to. An interview came out with Yekaterina Andreyeva from Svetlana Bondarchuk. She's like also like a Moscow fucking socialite, you know what I'm saying? Aš nepamenu, kokią aš video žiūrėjau, čia biškai peršoku mintim gal. Nu, man buvo įdomu, šiaip kokie mental tie dalykai vyksta smegenyse žmonių, kur, pavyzdžiui, tokioje pozicijoje. Iš esmės, gal pradžioj kažkada ir supranti, kad greičiausiai ne visai teisybę gal sakai, ar bet ką tu dabar darysi? Tu nesi gal 100% tikra, tiesiog tavo darbas perskaitai naujienas. Tada žiūri, ten nuteisė, žinai, 9 metam pabėgo žmogus už tai, kad tą paveiksliuką laikė. Tad, tu galvoji, o blet, gerai. Aišku, kas būtų man, jeigu aš kažką tokio padaryčiau, arba mano šeima, ar dar kažką. Tada, ir tu visą laiką realiai racionalizuosi, rasi priežasčių, kodėl, geras gyvenimas čia man pavojus negrėsia, mano šeimai pavojus negrėsia, daug uždirbu. Gal savo, žinai, valstybei ten biškai propagandos pasakysiu, naudinga, tai teisingai pusiai, mano valstybė, žinai. Man atrodo, tiek yra daug dalykų, kur tu visiškai laisvai gali savai tikinti, netgi, kad tai nėra nei labai svarbu, nei kažką, kad tu pati gyvensi ramiai, ką aš nieko taigi blogo nedarau, kad tokie įstatymai tai ramu. Įstatymai aš kalbu apie vidų žmogaus galvoj, tipo, net jeigu žinotų, kad kažką blogai daro, kiek yra skirtingų tų procesų, kad iš tikrųjų paaiškinti savo pačiai ir įtikinti save. Ir kai suprantam, kiek pas mus smegenyse vyksta visokių dalykų, kur neįmanoma, mūsų smegenys tokios insane yra, kur tiek daug procesų vyksta, kad mes patys save apipistumėm iš tikro. Tai yra neįtikėtina. Ir tada pamenu, kokį video žiūrėjau, ten tą pasakojo apie visokius eksperimentus iš smegenų pusrutulių skirtingų. Ir ten istoriškai visokių ten būdavo, kur žmogui ar ten vos ne ar sužalodavo, ar išpjaudavo, ar ten, žodžiu, ten, kad izoliuodavo vieną smegenų pusę ir kitą. Ir realiai tos smegenų pusės nesusikalba tarpusavį, jos neturi vos ne kontakto, ten tokias prielaidas daro tarpusavį, kad viena iš vis nusprendžia kažką daryti, su rankom, pavyzdžiui, pamojuo dar kažką, o kita, kuri, aš pamojavau, bet neįsivaizduoju, kodėl ta racionalioji tipo pusė, kur tą suvokimą turi, kur visiškai net nesupranta, kodėl tik ką sumojavo. O, žodžiu, ten tiek mūsų smegenys yra insane procesai, kur aš net nežinau.
aš nežinau, net ar mes kaip žmonės, kurie patiriam dalykus, ar iš vis esam minimalioj kontroliai kažko. Nes visų pirma, taip kaip pažiūrėsi, laisvos valios kaip ir nėra. Tiesiog mūsų deterministiniam pasaulyje aš nematau, kaip gali būti iš vis toks dalykas kaip laisvo valia, kad mes pasirenkam kažką ir padarom. Nieko, kad, tarsi nėra mūsų kontrolė. Mes taip nesijaučiam, čia tas geroji dalis, kad mes taip nesijaučiam, bet realiai kaip mes bežiūrėtumėm, tai yra milijardas plus milijardai procesų, visokių cheminių, biologinių, o ne tavo random tavo kaip kažko tokio sprendimas. Tada tą atmetus, jeigu pažiūrim smegenis, tada mes esam mūsų, tarkim, smegenyse kažkoks darinys ten, kuri vieta čia mes esam. Ta vieta, kuri tiesiog patiria visą tą, tarsi mato, tarsi filmą žiūri, ir patiri tą visą. Bet tu pats, kas tu bebūtum, tu negali valdyti to. Jeigu tu esi vienoj smegenų pusėje, tada net nesusikalbi su kita, nežinai, ką jinai nori, ką daro ir kodėl. Tai tu negali būti tas, o jeigu ir tas esi toj smegenų pusėje, tai tu visiškai nekontroliai esi. Jeigu tu mišnys kažkoks kombinacija viso, kas yra tarp dviejų tų smegenų pusių, kurios tarpusavy net nesusišneka, kuris tada tu iš tikro esi, tada tu irgi nesikontroliai. Jeigu net nesusišneki ir tu nesirenki, priklauso, ką tu padarysi nuo kitos smegenų dalies, kurioje kažkas atsitinka. Tai panašu, kad mes, kas tiesiog esame mes, tiesiog kažkoks darinys, kuris tiesiog kažkodėl patiria visą šitą. And that's it. Nežinau, gan ir įdomi, aš gan toli nuo jų, bet man gan įdomi ta mintis buvo. Bet jo, grįžtant prie čia, aš net nežinau, kaip galima kaltinti, tiesiog to galima, nes greičiausiai 99,9% žmonių tokioje vietoje būdami visiškai laisvai pateisins, kažkaip save paguos, gal net nežinodami, kad tą daro ir gyvens tvarkingai, savo gražų tvarkingą gyvenimą ir panašiai, bet tada kontrastas yra tų kai kurių žmonių, kuri meta viską, išvaro, pabėga ir neišduoda savo kažkokių principų ir panašiai. Ir moralas tas, kad socdemai yra lygiai tokie pats rodai, kurie neturi jokių principų. Gerai, aš juokauju, nes socdemai netokie blogi, bet principų tas neturėjimas ir toks išverstas kuriškumas, gal kaip socdemai demonstravo, tai labai man nepatinka. Saying she's the wife of one of the biggest Russian film directors and everything, who also sucks ass. Essentially, yes, these are the worst Muscovites, These people, in my opinion, should have come to them what the kulaks had come to them, except for these people, it's actually gonna be justified. These people need to be. God, I fucking hate these Muscovite socialites, Kremlin as sellouts. Oh my God, there are no worse people on the fucking face of earth. Maybe Netanyahu, but yeah. Maybe he's worse. But anyway, I want to actually show you a particular clip on this interview where she talks a little bit about her work on Russian TV and about Vladimir Putin. Я не окрашиваю политические новости никаким образом. Это четкая информация и все. А с кем ты из больших политиков была знакома, мировых? Соответственно, наши все: Горбачев, Ельцин, Путин, Берлускони, кардинал Ратцингер. Yeah, she knew Berlusconi. You probably know what I'm thinking of, guys, right now. You probably know. Putin and Berlusconi were best buds for a while, and Berlusconi is known for his love of women. So, I'm just having some ideas right now why Yekaterina Andreyeva has been able to stay for so long on Russian TV as an anchor. You know what I'm saying? No, this is not misogyny, by the way. This is Russian realism. Что их объединяет? Почему они такие большие? Вот как? Потому что руководить такой огромной страной... It is kind of misogyny a bit. Это надо иметь какие-то определенные качества, которые должны быть у каждого из них. Я не изучала всех их, кроме Владимира Владимировича Путина. Мне это было интересно. У него есть на руке символ власти. У меня нет? Нет. У меня нет. Если он есть, то... А у тебя есть? Не скажу. То это говорит о том, что у человека есть все данные для того, чтобы занять высокий... Я iš delnų, čia apie skaitimą iš delnų kalba, jo tos dryžius, viskas pseudomokslas, visiškai nieko nereiškia, visiškai nesąmonė. Посты. И вот, собственно, в случае с ним это и произошло. Jeigu kažkada jūs patikėjot, jumis apgavo. Jeigu kažkada jumis išbūrė iš delno kažką, jumis apgavo. Jeigu jūs patikėjot, jūs lopelį. That's it, viskas. Sorry, yra kaip yra. Visiška nesąmonė, visiškas klydesys. Jokios gyvenimo linijos, visiškai nieko negali nuspėti, visiškai nieko negali nuspėti. Pažiūrėję jūsų tos tarpus ir dryžius. Nieko.
Lygiai taip pat kaip numerologai, lygiai taip pat kaip astrologai, tai yra pseudomokslai visur. А плюс его лицо очень интересным образом переходит из века в век. Не знаю, как к этому относиться, но картина семейства Арнольфини, Ванейка, которая написана там в 1400 каком-то году, да, если ее посмотреть, то там прям четко ты понимаешь, что это герцог Арнольфини очень похож на нашего Владимира Владимировича. Чем знаменит герцог Арнольфини? Он собиратель итальянских земель. Каким-то образом, да, из того прошлого времени сюда, в нашу Россию, передано некое послание, да, где можно понять, и он об этом знает. Kas laimi USA rinkimuose. Žiūrėk, yra, aš dar jungsiu, yra visiškai lygų. Pala šitas. Visiškai lygų dabar. 3-3. 3 balsai už Trumpą, 3 balsai už Kamalą. New Hampshire vienam miestelį yra lygiosios. 3-3. Dar trūksta kelių šimtų milijonų balsų ten, ar whatever, kiek bus ten 100 kažkiek milijonų, bet dabar yra 3-3 balsai, gerai. New Hampshire, Dixville miestelį, 6 žmonės prabalsavo ir po 3 atidavė. Tai vat, nežinau, kas laimi dabar iš šito, gali pats spręsti, bet šiai akimirkai yra lygų. Потому что вот мы с ним это обсуждали, что его задача, которую он сам себе поставил, она правильная. Сохранить. Да, и приумножить, вернуть. You fucking idiots. Is commentary needed? I mean, we just need a little bit of time to process that once again. So let me just repeat. Yes, once again, according to the main host of Russian TV, Russian news, for the past 30 years, basically, right? The main anchorwoman of Russian news, the face of Russian propaganda, says that Vladimir Putin, the president of Russia, has a special mark on his hand, which is called the mark of power, or the mark of political power, which, once again, is a mark that is given to certain people that she would not let us know, by the way, what that looks like. It's like the same shit that Harry Potter has, you know. Aš atsimenu, kad gal apie ranką tą delno tą kažkokį, o ne fizinį kažkokį nužymę. Aš nežinau, apie ką kalbėjau. Forehead, probably, or whatever. I think it's a Nazi tattoo, probably, that Vladimir Putin has. That's the most likely, according to his ideology, at least, you know, how he loves Ivan. Jis drambliuką tatuiruotę turi ant rankos stabiliai. And all those fucking Russian philosophers and Dugin and so on. But yes, according to Yekaterina Andreyeva, Vladimir Putin has a certain mark on his hand that is given by God, I guess, that shows that he was sent on this earth to rule. So once again, that's normal. That is not at all similar to Tsarist Russia, you know, and how in those times, you know, people thought that all the power and, you know, comes from God. So the Tsar is essentially the right hand of God on earth. Not the same at all. Normal country, once again, this is a normal country with a normal president and a normal ideology. But also, Yekaterina Andreyeva claims that Vladimir Putin does not only have that mark, but that he is also a kind of a person who appears in time again and again through generations to essentially be that kind of powerful person with power. And this is proven by Van Eyck's paintings. Let's check it out, guys. So here we have the painting in question, and this chap here is supposed to be, I guess, the Italian version of Vladimir Putin from the past. And again, she compares Vladimir Putin to Giovanni Arnolfini, who was a guy that she claims was the gatherer of Italian lands. And essentially, once again, the claim is that he looks like Vladimir Putin. And since this guy was like a gatherer and conqueror, or whatever, according to her at least, of Italian lands, I don't know shit about Italian history. You guys, you know, in the comments tell me if this is true or not. But she's drawing the historical parallel and saying that Vladimir Putin is the gatherer. Jie mėgsta random istorinius faktus kažkaip sukurti savo paaiškinimus, perfrazuoti, pateisinti savo delusioną. Kaip ir Putinas ten su tuo Takeriu per interviu savo klėdesius istoriją alternatyviai pasakoja pusę valandos, kad pateisintų kažkokias nesąmonės. Of Russian lands, meaning that Vladimir Putin's fucking mission on this earth is essentially to annex Ukraine, Crimea, and so on, and, you know, gather Russian lands, and I guess restore the Russian Empire. I guess that's essentially what she's saying. That is Vladimir Putin's job. And you Russians, you know, who might have other ideas of how the country should go, or whatever, you guys just need to shut up, because, again, Vladimir Putin was sent to us from the fucking heavens. He has that swastika on his hand or whatever. You can also see him on old paintings. That means that he just was made to be in this position. So, like, shut up. Buvo kada juose rinkimuose, kad visi japina tik apie 2 kandidatus, kas laimės ir
tik Pisna, trečias laimė, apie kurį nėjo kalbos tiek, man atrodo, tikrai ne. Yra trečias kandidatas, man atrodo, yra netgi daugiau negu 3. Man atrodo, yra daugiau negu 3. Jo, Jill Stein yra, Cornel West, Chase Oliver, Claudia de la Cruz, aš nežinau. Esmė, kad, who gives a shit, aišku, šičia dropoutino jau. Independent and third party, tos bent rašo, nežinau, čia visi dar galioja. Bet, tipo, nesmė, tipo, who cares. Gal čia bus? Ne, Wikipedia gal tiesiog bus. Nes, kad elektoratus laimėtum, tu turi steitą laimėti, jie neturi šansų jokio steitą laimėti, jie gali savo ten regioną kokį laimėti ar dar ką, bet rinkikų nelaimėsi. O čia yra koks sąrašas? Net nėra. Ai, va, third party independent. Libertarian Party ticket Chase Oliveris su Mike Termat VP, Green Party ticket Jill Stein Butchware, Steinware, viskas jo tik tokius parašė, okay. Up and obey, please. And please let me, washed up old hag. I'm sorry, once again, I fucking hate her. All of this, esoteric, mystical bullshit. That is the reason why a senile midget has to be a president of your country. And that is also the justification for me and dried up hag, who once again should not be the face of any news anymore, who's insane. That is the reason why I stay in my position for 27 years. It's simply mysticism, and the best part is that Yekaterina Andreyeva has discussed all of this with Vladimir Putin, and he actually agrees. Now that's the best part right there. He agrees with all of that. И он об этом знает, потому что вот мы с ним это обсуждали. So essentially, yes, you have an insane system of yes men and old sellout pieces of shit that are keeping each other in power, this gerontocracy and corruption, and they're zombifying everybody with these, insane esoteric myths or whatever. I love it. I love my country, guys. I love having been born in the same country with these people. And once again, I love the fact that Vladimir Putin himself agrees with this idea, and he does actually think that he also has a mark of power in his hand. He essentially thinks he has God's approval to do what he does. You guys don't even understand, like... Tas juoko iškarpimas fucking insane. Čia specifiškai turi editinti ir kai editina video, turi keletą savo juokų, kur tiesiog tarp klipų, vis įdeda. Čia yra fascinating. Man atrodo, nieks taip nedaro daugiau. The insanity of the people that we're dealing with here. And I mean, this, yeah, he kind of looks like Putin, but, there's a lot of things in nature that look like Putin. Let me do the most basic Google search, okay? Okay, there we go. I just Googled baboon, small baboon. There you go, guys. Once again, is this a sign from the fucking gods? Because, I don't know, guys. I mean, the resemblance is kind of uncanny, once again. True. And I've always thought that for my entire life, too, looking at monkeys. Like, they look too much like Vladimir Putin. And some people might say, Roman, you're being ridiculous, but tell me this motherfucker does not look like Vladimir Putin. He absolutely does. Especially like younger Putin, specifically, I mean, look at this, once again. He's just got that look. And I'm not even trying to be like edgy right now and say that Putin is like not human or whatever. All I'm saying is they look the same. That's definitely a fucking a resemblance to be seen, okay? What does that mean? I don't know. We need to ask Yekaterina Andreyeva because maybe she will be able to solve this riddle. And also, just to end on a funny note, I'd like to show you one more clip from this interview, which I just think is interesting and sort of ironic given the current times of Russia. A bit about Yekaterina's past. А ты же, по-моему, как раз в институте писала работу, да, про Сталина? Ну, я писала работу не про это, до этого мой мозг не дошел, как у него, но я писала просто про схожесть в чем-то режимов Сталина и Гитлера, да, и одинаковые песни, много тем по армии, там еще. Потом у меня бабушка работала в Ленинской библиотеке, и я, в общем, имела доступ к секретным архивам и книгам. Ребенку 10 лет, кто будет следить, куда он пошел в этой библиотеке. One of the interesting parts of Yekaterina's biography, in my opinion, is that when she was finishing university, she wrote her graduation thesis
on the similarities. Jo, nepanašu, kad jai reikėjo iš tikro racionalizuoti savo, kodėl viskas gerai, ką daro. Panašu, kad tiesiog full on įtikėjų savo klėdesiais jau dešimtmečiais yra, jeigu ne visą gyvenimą, kur jo jai čia net nėra ką daugiau, pateisinti. Čia viskas gerai, ką jin daro. Of the regimes of Joseph Stalin and Adolf Hitler. Essentially talking about the similarity between, the cult of personality and, fascism in 1930s Germany and comparing that to the cult of personality of Stalin and so on. And essentially what was going on in the USSR in the 1930s. And surprise, surprise, she found a lot of correlations, right? However, the funniest thing by far is that, she would not be able to write that today if she was a young, 20-year-old student today, because Russia currently literally has a law that was passed a few years ago. The law is called Оправдание нацизма, or Advocation of Nazism. This law is kind of an anti-Nazi law in Russia. Essentially, you could get jailed if you show a swastika or something, or some imagery of Nazi Germany, potentially. That's already happened for people for no reason too. A lot of people are getting jailed for this felony for absolutely zero reasons. People who are not Nazis are getting jailed for advocating for Nazism, right? But also, one of the ways to get yourself in prison in Russia for this felony is actually to compare Stalin and Hitler. Right now, essentially, in Russia, if you claim that there was any similarity or any parallels between the regimes of Stalin and Hitler and overall between Soviet Union and Nazi Germany, you could actually be trialed for, once again, this incredible new law, this incredible felony of rehabilitating or advocating for Nazism. So, essentially, any critical view of the Stalin period and so on, and comparing that to, other funny countries of the same time in the world, it's literally a thought experiment that is not allowed in Russia. And essentially, in modern Russia, not the Russia that she lived in when she was 20 years old, you cannot write such a thesis. However, Yekaterina Andreyeva, once again, the biggest supporter of Vladimir Putin and Russia's policy and Vladimir Putin's ideology and everything, she thinks it's fine. She doesn't care because, once again, she's a grifter, a deeply egotistical person who doesn't care that the rights of young people in Russia are quelled these days. She doesn't care that young people don't get to talk about the things they want to talk about and things they want to explore and discuss. No, she doesn't care because she got to do it 40 years ago, so now she's in a different position of power. She's making fucking billions. She's a Moscow socialite. She's enjoying that life. She does not care for the average, Russian person or the Russian youth today. So, again, I find it absolutely hilarious that Yekaterina Andreyeva writing a thesis on comparing Stalin to Hitler. She had nothing happen to her and she managed to, become a part of the system, essentially. But young people these days cannot write about something like that because there's a threat of jail for doing that. So, again, I can totally see that Yekaterina Andreyeva is a good person who deeply cares about Russia and freedom of speech and everything like that. She's definitely not in it for the grifts and to be able to tell Vladimir Putin that he has a mark of power in his head or some bullshit. Oh my god. Yeah, guys, I mean, that is pretty much all I wanted to say in this video. Okay, viskas, dėkui. Nuskink man jazminą, baltoji varnelė.